Labas vakaras, jau reikia sakyti, ir iš tiesų tai turbūt sakyčiau vienas iš nedaugelio atvejų, kada prieš mano akis yra tiek tėvų vakare susirinkę domėtis, kokia ta karta yra, kaip mes turėtume auginti šiandienos vaikus ir į ką atkreipti dėmesį. Iš tiesų, ką ir minėjo leidyklos Šviesa direktorė, svarbu pasakyti, kad mes tikrai labai nemažai dirbame su mokytojais ir kalbame apie tai, kokie yra šiandienos vaikai, paaugliai, jaunimas, į ką orientuotis. Ir jie klausia, sako, jūs tėvam irgi apie tai šnekat. Ir pastaruoju metu mokyklose tikrai toksai kyla didelis susidomėjimas kalbėti apie tai, o kas turi vykti namuose, į ką turi atkreipti dėmesį tėvai, kad susikalbėtų su savo vaikais, kad nebūtų kažkokių tai neatitikimų tarp to, ko moko mokykla, į ką kreipia dėmesį mokykla ir tarp to, ko mokomasi šeimoje. Tai Z karta iš tiesų, ką ir minėjo šito universiteto rektorius, labai sunkiai vardinama ta riba, nuo kada prasideda būtent Z karta. Bet aš visą laiką ir seminaro metu sakau, tai mes kalbam apie kartą, kuri ateina su didžiuliu tokiu perversmu, su vartojimo kultūra, su technologijomis, su visa aplinka, kuri yra išmani. Ir turbūt pasakyti, kurioje šalyje tiksliai prasideda Z karta būtų sudėtinga. Bet mes turbūt turim tą tokį intuityvų jausmą, kad tie moksleiviai, kurie yra šiandienos mokykloje, būtent yra kitokia karta. Ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad kartais mes priskiriame tam tikras savybės būtent Z kartai šiandienos vaikams ir jaunimui ir tikrai kartais pamirštam pažiūrėti į save. Tai aš sakiau, reikės turbūt tam tikrus paskaitas ar mokymus vesti Z kartos tėvai vaikams, ar ne, apie tai, kokie mes tapome, nes mes irgi keičiamės tam tikroje aplinkoje, ar ne. Tai kada klausi auditorijose, ką jūs žinot, kiek jūs esat susidūrę su tuo, kas tai yra Z karta, tai dažniausiai yra minima technologijos, jie tik tai maigo mygtukus, jie tiek panirė į tą virtualų pasaulį. Ir čia turbūt reikėtų pasakyti apie tai, kad taip to yra, bet ar visi gyvena tik virtualiam pasauliui, ar tik tai Z kartos vaikai, ar ir suaugę kartais ten panyra ir pamiršta iškeliauti, ar ne, ir gyventi tą tokį gražų gyvenimą, tą betarpišką bendravimą išnaudoti. Tai va čia galėčiau kelti klausimą, nes iš tiesų Z kartoje irgi yra visko ir visokiausių savybių. Mes galim kalbėti apie tam tikras tendencijas, kas yra būdinga daugumai, bet tikrai tenka matyti labai tokių gražių, nežinau, iniciatyvų, gražių pasisakymų iš šiandienos jaunimo apie tai, ką jie daro, kaip jie bendrauja, kaip jie susitelkia. Ir va šiandien turim puikių pavyzdį, kokią iškalbą turi mūsų konferencijos vedėjai, ar ne? Tai Z karta, ar ne? Z karta yra aplinka, nes mes visi augame tam tikroje aplinkoje ir jinai nori, nenori įtakoja tai, kaip mes gyvename, kaip mes mąstome ir kas su mumis vyksta. Tai iš tiesų tie metai, kurie buvo paminėti apie Z kartą, tai yra tokie pasikeitimų metai ir tikrai ir suaugusių gyvenime kai kurie dalykai pasikeitė. Mes tikrai pradėjome labiau skubėti. Mes tikrai pasižiūrėjome, kokios yra galimybės ir ar galime išnaudoti jas ir kaip jas išnaudoti. Iš tikrųjų, dalis tėvų keliauja po visą pasaulį ir kartais pamiršta, kad dar turėtų ir savo vaikus pasiimti kartu. Nes yra kai kurie dalykai, kurie yra universalūs bet kurios kartos atstovam. Toje aplinkoje iš tiesų mes kalbam ir apie tą tokią vartotojišką kultūrą, ar ne, norime daug ir tikrai ne vien vaikai to nori. Tai aš visą tą kalbą suku į tai, kad labai daug kas priklauso nuo to, kokias mes vertybės šeimoje ugdome, kokie mes patys esame arba tapome ir ką mes perduodame savo pavyzdžiu savo vaikams. Nes iš tiesų galima prieštarauti man ir iš karto tai darykite, kad gimsta vaikai jau su kažkokiu nusistatymu, kad reikia daug vartoti, kad reikia būtinai lysti išmaniasias technologijas. Taip jie labiau susigaudo, taip jie daug ką mato iš karto atėję į pasaulį. Bet
kaip jie formuojasi ir kaip jie bręsta, priklauso nuo to, kokie šalia yra suaugę žmonės. Kalbant toliau apie pačią aplinką, tikrai Z kartos, šiandienos kartos vaikai, jaunimas susiduria su daugybė įvairiausios reklamos, su žiniasklaida, kuri iš tiesų labai veikia. Ir turbūt veikia ir teigiamai, ir neigiamai. Tikrai dažnai tėvų susirinkimuose tenka girdėti, kad tai mes turbūt pralaimėjom jau kovą su žiniasklaida, nes ten visko tiek daug rodo, mums jau yra labai sunku sukontroliuoti. Ir jie labai, tie mūsų vaikai žiūri ir mes jau nebegalime jų kažkaip įtakoti. Tai noriu pasakyti, kad psichologiškai žmogaus psichika veikia taip, kad taip, tai kas yra aktyvu, tai ką mes matome, interaktyvu, mus be galo veikia, patraukia dėmesį. Taip mes kai kuriuos dalykus labai gražiai atsimename. Bet trečiame etape, ar mes darysime taip, kaip matome, ar mus tikrai įtakos tie vaizdai taip stipriai, kad mes norėsim elgtis tik tai pagal tam tikrą modelį, kurį mes matome, tai labai svarbu, ką komentuoja tie suaugę, kurie yra šalia. Ar visą laiką eidami su mažu ar didesniu vaiku, mes tikrai pasakome jam savo nuomonę apie tai, ką matome gatvėje, kas vyksta. Ar tikrai sėdėdami prie televizijos, ar nežiūrėdami kažkokią tai laidą, pasakom, kad mums čia nepatinka ir perjunkim kanalą, nes čia tikrai akivaizdžios patyčios, ko tikrai yra labai daug ir pastaruoju metu. Tai kiek to bendravimo įdėsime, kokią nuostatą įdėsime, tada mes galėsime sakyti, kad tikrai labai daug padarėm ir pastebėsim, kad šitai tikrai labai veikia vaikus. Ir tą tikrai matau ir savo kaip mamos elgesyje su vaiku. Jau nuo aplinkos prie tų suaugusių ir perėjau, ar ne, kokie mes esame. Ir iš tikrųjų noriu pasakyti, kad suaugę taip pat pasikeitė. Ar ne, kaip aš sakau, aplinkoje visko daug yra ir mes skubame, tai mes tokie užsiėmę pasidarėm. Kartais tėvai sako, mes turim labai nedaug laiko. Ir aš visą laiką sakau, tai tas nedaug gali būti labai kokybiškai praleista. Kitą kartą tikrai tas laikas būna skirtas būtent kažkokiom technologijom ir tą daro mes patys šeimoje. Man turbūt pastaruoju metu užstrigęs yra vienas pavyzdys, kada tema rašinėlio mokykloje buvo, kuo aš norėčiau būti užaugęs. Ir paauglys vaikas parašė, kad norėtų būti televizoriumi. Tai čia yra iš tiesų toks iš pradžių labai keistas pamąstymas, bet argumentai yra tikrai nepalaužiami. Prie televizoriaus visi susirenka, visa šeima yra tenai. Jeigu jisai sugenda, tai tikrai viskas yra padaroma, kad kuo greičiau jį sutvarkyti. Tai iš tiesų aš norėčiau būti jo vietoje, nes šeima telkėsi ir jeigu jam negerai, visi viską padarys, kad jisai vėl veiktų. Tai ką sako apie tos šiandienos vaikus, kad yra tam tikri dalykai, kurie yra svarbus man, aš tikrai noriu bendrauti. Ir šiandien žurnalistė manęs klausia, tai sako, gal ir jūs psichologai kažkokius jau interaktyvius būdus pradėjote taikyti konsultacijose, sakau, ne, labiausiai veikia bendravimas ir tikrai ne vienas paauglys yra pasakęs, kaip smagu yra matyti priešai save žmogų, kurio akis yra į mane ir kuris manęs klausosi. Kadangi žinau, kad šitoje auditorijoje yra tikrai pačio įvairiausio amžiaus vaikų tėvai, tai noriu dar atkreipti dėmesį į tai, kokiomis priemonėmis jau, kaip sakyti, ugdomi užaugo Z kartos vaikai, o gal kai kurie dar yra maži ir tikrai dar tėveliai gali suspėti atkreipti dėmesį į tai, ką mes perkame savo vaikam ir ar tikrai perkame tai, kas juos ugdo ir formuoja tą tokią norimą ir tinkamą pasaulėžiūrą į pasaulį. Tai aš tikrai nesudėjau visų įmanomų pasirinkimų, bet noriu pasakyti, daug neišsiplėsdama, kad tikrai turime galvoti, ką mes duodame vaikams į rankas ir ar kiekvienas tas daiktas, kurį duodame, ar jisai lavina. Turėtume tokį kelti savo klausimą. Tai iš tiesų tai, kas atsiduria vaiko rankose, turbūt neturėtų atlikti pats savaime labai daug funkcijų šitas daiktas, žaislas, nes tada vaikui tai reikia atlikti keletą dalykų. Spausti ir pats daiktas juda, spaudžiu, pats daiktas garsą leidžia, spaudžiu, dar kažkas tai ten vyksta. Ir mano visas lavinimas yra vieno pirštelio, ne?
Ar aš daugiau lavinsiuosi, sunku pasakyti. Ir jeigu mano kambaryje tokių žaislų, kurie patys viską daro savaime, yra daug, ko gero aš augdamas turėsiu nuostatą, kad ir kokioje nors pamokoje, kad aš atsidursiu prieš mokytojus ar ne, aš norėsiu tik tai spaudyti ir jei reikės kažką galvoti, vaizduoti įjungti, tai jau gali būti padaryti sudėtinga. Kitas dalykas, iš tiesų tas turi atitikti vaiko amžių. Ir aš pati labai susidūriau su dideliais sunkumais, ieškodama eiliniuose prekybos centruose žaislo savo 5-metei dukrai, jinai norėjo lėlės. Aš tikrai nemačiau lėlės, kuri atitiktų. Aš kalbu apie didžiuosius prekybos centrus, kur yra labai visko daug ir kur jinai tai tikrai viską išsirinktų, ką tik tai nori. Bet man žiūrint, tai tikrai šiaušiasi plaukai, nes visos tos lėlės, į kurias jinai žiūrėjo, tai buvo tikrai skirtos ne 5 metų amžiaus mergaitei. Ir kitas dalykas, turbūt ir vėliau man būtų sunku jas pirkti, nes tokį dalyką įduodama ir leisdama žaisti, aš turbūt formuočiau nuostatą, kad mergaitai užtenka būti labai gražiai, žaviai, turėti aplink save kabrioletus, princus ant žirgo ar su nuostabia mašina ir panašiai. Pilis, baseinai ir to pakanka. Tai mano tikslas yra kitoks. Aš tikrai tikiu, kad vienas žaislas, kuris gal yra ne visai toks, kuris ten labai lavina ar ne, tikrai nepakeis ir nesudarkys vaiko psichikos, bet kad mes kartais nuperkam daiktą tik tai, kad mes patys būnam nustebę, nes tokio neturėjom. Tai va turėtume atkreipti į tai dėmesį. Ir kitas dalykas, tų žaislų neturėtų būti daug. Kartais tenka atsidurti namuose, kur tėvai sako, kad mano vaikas labai dirglus, nervingas. Ir kai aš įeinu į to vaiko kambarį ir pamatau, kas ten, kiek ten visko pridėta, aš pati galiu tapti labai staigiai dirgli, nes man visko norisi ir aš turbūt apžiūrinėčiau po trumpą laiką tos daiktus. Jei mes norim vėlgi ugdyti tą tokį dėmesingumą, leisti vaikui žaisti ir kad jisai kažkaip tą veiklą vystytų, tai tai neturėtų būti labai daug daiktų. Ir tyrėjai, kurie domisi šitą sritimi, tai yra labai gražiai pasakę. Tų daiktų turėtų būti tiek, kiek vaikui metų +1. Va, tai čia tokia formulė, kurią galite naudotis. Aišku, būna tėvelių, kurie sako, tai ką jūs dabar psichologė liekat mums tos visus daiktus sukrauti ir pašalinti. Tėveliai yra kūrybiški, moka labai gražiai sudėti, pakeisti, paslėpti ir visaip kaip susitvarkyti su šita problema. Bet darykim viską, kad vaikams būtų paprasčiau gyventi ir nedirginkime jų dar labiau namų aplinkoje, negu jie yra dirginami šiaip tiesiog išėję į savo aplinkas. Tai kokie yra Z karta ir kokie tie yra vaikai, paaugliai, ar ne? Tai norisi tokius pristatyti galbūt bendrus bruožus, nes tikrai nesiekiu pristatyti kiekvieno individualiai, nes manau, kad čia Z kartos susėdę žmonės man galėtų ties kiekvienu punktu atskirais pavyzdžiais tikrai paprieštarauti. Tai Z karta ir technologijos yra tikrai labai susiję dalykai ir mes matome žmonės, kurie tikrai puikiai naudojasi išmaniom technologijom ir kartais tėvai ar seneliai paduoda 3-mečiui, 4-mečiui savo išmanųjį telefoną ir jis jau ten labai gražiai susigaudo. Tai tie įgūdžiai tikrai labai yra atsiradę, ne? Jie yra aktyvūs, jie gilinasi į save ir iš tiesų šios kartos atstovai yra labiau linkę būti individualistais. Yra nelengva dirbti grupėse, nelengva yra atlikti kažkokius tai projektus. Ir tikrai ne visiems, bet tendencija yra tokia. Mokytojai ir tėvai dažnai klausia, o tai kaip tada daryti mokymo procese, nes kaip ir to grupinio komandinio darbo reikėtų. Tai taip, ko mes neturim, ko stokojame, mes tam tikrą savybę galime vystyti. Tai tas komandinis darbas, jisai iš tikrųjų yra labai svarbus, nes kai po to mes užaugame ir keliaujame ieškoti darbo vietos, mūsų dažnai klausia, kokios komandinio darbo patirties turite, ne? Tai šitą reikėtų irgi kažkaip išvystyti, patobulinti tiek, kiek gali. Z kartos vaikai, jaunimas yra iš tiesų laisvesni. Tai, ką kartais mes prieš 15-20 metų sėdėdami mokyklos suole pamastydavom, kad mums kažkas nepatinka, jie tą reiškia daug drąsiau ir kartais mokytojui tiesiai. Ir mokytojo vaidmuo arba santykis su mokiniu yra tikrai pasikeitęs. Norisi žmogaus, su kuriuo gali pabendrauti, padiskutuoti,
kuris gali iš tavęs ištraukti žinias, kurias tu kažkur tai gal radai ir turi, o ne tik pasyviai klausytis ir atlikti kažkokias tai užduotis. Tam, kad Z kartos žmogus norėtų mokytis, jam turi būti įdomu. Ir tikrai labai dažnai konferencijose, psichologų susitikimuose, pedagogų susitikimuose yra kalbama apie tai, kad ta mokymosi motyvacija yra susilpnėjusi. Tai aš visą laiką sakau, žmonės gimsta su mokymosi motyvacija. Mes kartais ją labai tikslingai elgdamiesi užmušame. Ir kitą kartą užmušame jau šeimoje savo pavyzdžių, kalbėdami apie mokyklą, apie išsilavinimą, apie mokytojus. Kitą kartą rodydami savo pavyzdį, kad mes dirbame, bet mums nepatinka, mes nelabai norim kažko išmokti, mes nesimokom kartu su vaikais, bet kartu grumojam ir reikalaujam, kad jie mokytųsi. Tai tas nesutampa, ar ne tai, ko prašome ir tai, kaip patys elgiamės. Aš tikrai labai skatinčiau tėvus ir vieno tėvo pranešimas konferencijoje tikrai pastiprino šitą mintį, kad rodykim pavyzdį mokymosi gyvenime, visą gyvenimą patys, kad mums tai įdomu, kad mes kartu galim išmokti, kažką vaikas mus gali išmokyti. Tame procese mokymosi motyvacija žmogaus, kuris yra šalia ir toje aplinkoje, tikrai stiprėja. Ir kaip tas tėtis pranešime sakė, jeigu aš esu apsnūdęs ir galiu vakare tik tai šiaip pasyviai gulėti ir nieko neveikti, savaitgalį mes irgi su šeima nieko nesuplanuojam, tai tas noras veikti ir vaike silpnėja. Ir tą būtų svarbu pradėti nuo mažų dienų skatinti. Tai vat jau kalbant apie tą motyvaciją, turbūt reikėtų suprasti, kad jeigu vaikai iki paauglystės labiau mokosi per veiksmą ir to aktyvumo reikėtų labiau ir kažkokios veiklos, ir gal šeima mokosi, nežinau, riedučiais, slidėmis ar dar kažko važinėti, tai paaugliam yra labai svarbu žinoti, kam aš turiu tam tikrų dalykų mokytis. Ir seminaruose su mokytojais metu mes labai daug turime tų praktinių užduočių, būtent apie tai, kaip motyvuoti ir ką pasakyti apie savo dalyką, kodėl tai yra svarbu. Nes negavus šito atsakymu yra labai sudėtinga eiti tuo keliu. Kitas dalykas, ne visada šeimose bendraujama apie tai, kokį tikslą turi mokinys šį pusmetį, šiais mokslo metais. Tiesiog einam, kur einam, tai tada nereikėtų gal ir sakyti, kad kažkaip nepasisekė. Kai neišsikeliame tikslo, tai tas rezultatas yra labai sunkiai pamatuojamas ir apčiuopiamas. Toliau kalbant apie Z kartą, kaip juos ugdyti, tikrai kelia į klausimus ir mokytojai, ir patys tėvai. Tai tikrai tai yra kalba apie diskutavimą, apie įvairiausių, nežinau, situacijų inscenizavimą, apie argumentavimą kažkokių dalykų, apie tuos tokius atvirus klausimus, kada žmogus gali pasisakyti tam tikrą temą ir atsakyti klausimus. Kaip aš sakau, jau tas toksai žinių perteikimas nebeveikia. Ir jeigu mes galime per pamoką kažkiek keisti veiklas, diskutuodami, klausdami vieni kitų, bendraudami vieni su kitais, mokydami vieni kitus, tai jau tai yra įdomiau. Už tai, kad šiandienos žmonėm yra sunku išlaikyti visas 45 minutės, tą tokį dėmesį vienodoje veikloje. Daugelis tikrai tėvų yra pastebėję, kad jauniems žmonėms yra labai paprasta atlikti daug darbų vienu metu. Aš galiu ruošti ir namų darbus, ir Facebook'e dėti nuotraukėlę, ir dar draugui atsakyti SMS ar ne ir panašiai. Tai viskas tvarkoja ir kartais mes tuo galim tikrai pasinaudoti ir kur darbai yra tokie, kuriuos galima vienu kartu atlikti ir sutelkti tiesiais dėmesį tvarkoja. Bet kai kalbam apie namų darbų ruošą, kai kalbam apie kažką, kam reikia tikrai didesnės koncentracijos, mes turėtume padėti jam suprasti, kad jeigu tu daug darbų vienu metu darai, kartais gali nutikti, kad nei vienas nebus padarytas taip produktyviai, efektyviai, kaip tu norėtum, arba užtruksi labiau, tiesiog daugiau laiko, ar ne? Ir gal dar keletą dalykų apie pačią Z kartą, kad jie iš tiesų nebenori mokytis atmintinai. Jiem geriau analizuoti tą pačią informaciją ir pateikti kažkokį tai savo požiūrį. Ir tikrai labai dažnai jauni žmonės pyksta, kai sako, mokytojas turi savo nuomonę ir privalai pagal ją parašyti, atsakyti, nes kitaip tam žmogui netinka.
Tai kokie tie turi būti suaugę žmonės šalia Z kartos žmonių, ir kartais tikrai nustemba mano pačiu pirmuoju parašymu, mes turim būti suaugę. Mes neturėtume reaguoti labai stipriai emociškai į tai, ką mums parodo vaikas ar ką mums parodo mokinys. Mes turim išlaikyti stuburą, turim gebėti nustatyti ribas ir aiškiai jas paaiškinti. Nes kartais, kada užduoda paauglys, ypatingai klausimus, kodėl, kam to reikia, o kodėl čia visa šita situacija, mes sakom, nu, tiesiog reikia, nesigilinam. Ir tikrai mes čia pralošiame, nes atsakymus reikia duoti ir užtrukti, skirti tam laiko tikrai yra labai naudinga. Būti klausytoju, būti instruktoriumi ir padėti susipažinti su naujom situacijom, būti tokia tam tikra atrama ir padrąsintoju. Man yra tekę dirbti mokykloje su moksleiviais, kurie turi labai daug neigiamų pažymių semestre ir tikrai aiškintis, kas su jais yra atsitikę. Ir viena iš priežasčių, kas tikrai paaiškėjo, kad jie labai nudrąsinti. Tai yra, kad jie per savaitę gauna ypatingai po keliasdešimt pastabų, kritinių pastabų, o padrąsinimo negauna. Tai mes turim suprasti kaip suaugę, kad jeigu mes nuolat kritikuojame ir žmogui neleidžiame patirti sėkmės, tai tada mūsų tas mokymo procesas, susikalbėjimo procesas, jis iš tiesų bus komplikuotas. Sunkumai, su kuriais susiduria Z kartos žmonės, tikrai manau, kad dar mes ir eigoje metų pamatysime, nes tikrai ne visi dalykai yra atrasti, pastebėti, tikrai ne viskas yra dar aptarta ir ne visos knygos, kaip sako, parašytos, bet ką tenka pastebėti jau ir mažesnių vaikų tėvam, kad kartais jau maži vaikai iš to, kad jie tiesiog daug visko mato, kaip sakau, žaidžia su žaislais, kurie irgi viską patys daro, kad nebelieka vaizduotės. Ir teko skaityti straipsnį, kuriame 5 metų vaiko mama sakė, aš skaitau pasaką, o vaikas klausė, o ką man dabar daryti, kai tu skaitai tą pasaką. Tai va čia jau mums yra toksai didelis šauktukas, kas iki tol vyko, kad nebesuprantu, ką man veikti, nes norisi veikti, kai mama skaito pasaką. Ne? Man nebeužtenka ir aš neturiu to poreikio įsivaizduoti, dar paskui pakalbėti. Tai čia ženklas tėvam, ne vaikam. Apie dėmesį, tai taip pat turbūt reikia pasakyti, kad jeigu mes nelaviname jo, o mes dabar tikrai gyvename visuomeniai, kur daug aplink yra visokiausių dirgiklių, tai to dėmesingumo stokojam. Ir tai irgi yra kartos bruožas. Taip pat kalba trumpėja. Jeigu mes pažiūrėtume į žinutes, ar ne, ten telefone, Facebook'e, kitą kartą suaugęs net nesupranta, kas yra parašyta, nes tai yra trumpiniai. Bet tuo pačiu, turbūt, kada mes kalbam apie šnekamąją kalbą, kada mes kalbam apie kažkokius darbus raštu, turim suprasti, kad turim padėti rašyti taip, kaip reikia, įsisavinti tuos dalykus, o kas vyksta šnekamoji kalboje, turbūt ne viską galim sukontroliuoti ir, kaip sako, gąsdintis nuo to, kas vyksta. Apie poreikius. Galim sakyti, kad taip, tam tikri bruožai yra būtent Z kartai būdingi šiandienos jauniems žmonėms, bet yra poreikiai, kurie universalūs iš tiesų mums visiems, visų kartų atstovom. Tai tikrai nepamirškim, kad žodis myliu ir veiksmai, kurie tai atspindi, yra labai svarbus. Dėmesys, kokybiškas dėmesys taip pat. Labai svarbu turbūt yra poreikis, ar ne pačiam vaikui, kad mama ir tėtis susikalbėtų, kaip mane auklėja, nes kitaip gal man atrodo patogu, bet aš auksiu tokiu manipuliatorium, vadinkim taip, nes tikrai žinosiu, kokiu klausimu pas mamą, kokiu pas tėtį, kokiu pas močiutę. Tai mes turim susikalbėti ir aš kitą kartą labai sunkiai suprantu šeimas, kur sako, o mes nesusikalbam, nes mama būtent turi tokią viziją, kaip auklėti, o tėtis tokią. Tai jeigu mes nebesusikalbam ir nesuprantam, kodėl vienas moka vienaip, kitas kitaip, tai tada turbūt dar sudėtingiau yra suprasti tam mažam arba didesniam žmogui. Tai neauginkim tų manipuliatorių ir iš tiesų ir savo pavyzdžių rodykim, kaip mes gyvenam, ko reikalaujam ir susikalbėkim tie, kurie auklėjam, ar ne? Apie patį mokymosi procesą, jau keliaujant į pabaigą, ar ne, į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Jau kai kuriuos dalykus minėjau, bet čia dar pateiksiu truputėlį keletą tokių pastabų, ar ne?
Jeigu mes norim ugdyti kūrybiškus vaikus, tai turėtume liautis vertinę, nurodinėję, žiūrinėję, kaip sako, per petį, nuolat kartoja, ką reikia padaryti ir panašiai, nes kūrybiškumo tikrai reikia ir žinau, kad pranešimas bus apie tai tikrai daugiau nesiplėsiu. Svarbu ugdyti patį emocinį intelektą. Ir sako, kaip čia ugdyti, kokias grupės mums savo vaikus užrašyti, tai pirmiausia patys mokėkim emociškai tinkamai reaguoti, rodyti emocijas, kai mes pykstame ir spręsti klausimus ar ne, konfliktinius klausimus, kurie vyksta namuose, nes tai, ką jie mato vaikai nuo pat mažens, jie po to perneša į savo gyvenimą, į savo socialinės situacijas, į darželius, į klases ir iš tiesų tas toksai emocinis stabilumas taip pat yra toksai, sakyčiau, kiek sutrikęs šiandienos vaikų kartoje, nes tiek patys pedagogai pastebi, kad yra lyg tai jautresni, lyg dirglesni, lyg tai labiau priešiški. Bet vėlgi pasižiūrėkim, kas darosi tų vaikų šeimose. Ir kitą kartą atsakymų būtent ten reikėtų ir ieškoti. Ir paskutinis turbūt apie mokymosi procesą dalykas, tai tiesiog mažiau reikalauti atgaminti informacijos ir daugiau padėti jam valdyti tos informacijos srautus, kurių yra labai daug. Ir vienoje gimnazijoje vykus prevenciniai dienai, kada tikrai nemažai buvo diskutuota apie tai, ką mes matom žiniasklaidoje ir kaip mes analizuojam tą visą informaciją, tai lektorius sakė, aš buvau nustebęs, kad 12 klasės mokiniai tą informaciją labai tiesiogiai priima ir net nesvarsto teisinga, neteisinga ir tikrai reikia nemažai suaugusio pastangų, kad, kaip sako, užvestų kelią tiesiog mąstyti. Tai vat ko dabar reikia? Ta aš galiu pasakyti, kaip vyksta mokyklose, žinau, kad vyksta ne viskas taip, ką psichologai rekomenduoja, bet labai tikiu, kad eis tuo keliu, kuriuo reikia, ar ne? Tai nepereinu prie kito pranešėjo, bet labai norėčiau dar parodyti vieną sukurtą trumpą video Z kartos žmogaus, nes aš sakiau, aš skaitysiu pranešimą, bet aš labai norėčiau, kad kažką vaizdiško ir interaktyvaus galėtume parodyti tėvam, apie tai, kas yra svarbu gyvenime, ne? Tai va čia Z kartos žmogaus sukurtas toksai labai trumpas filmukas, vadinkim taip. Na va, toksai trumpas, filmukas apie tai, ką nori perteikti žmogus, žiūrėdamas į šeimos santykius, žiūrėdamas į save.
Tai tiesiog pabaigai norisi linkėti jums kaip tėvam. Pirmiausia, suprasti, kad norėdami auklėti juos, Z kartos vaikus, tikrai turim labai pasižiūrėti į save ir kartais savo įpročius paauklėti. O antra, tikrai per anksti nesulaužyti jiems sparnų. Tai yra ir motyvacijos mokytis, tai yra ir motyvacijos pažinti pasaulį. Ir tikrai būkime tie, kurie savo pavyzdžių rodo, kaip gyventi. Tada patikėkit, ar Z karta, ar alfa karta, ar dar kažkokia karta, kaip už kokių žvaigždžių karų. Tikrai jie turės tas vertybės ir atskleis savo tuos gebėjimus, kurių mes kažkada tai neturėjom, besimokydami ir būdami kitos kartos atstovai. Tai ačiū už tai, kad klausėte ir nežinau, ar yra gal klausimų kažkokių į vieną kitą, kur būtų galima dar atsakyti. Arba viskas aišku, arba nelabai, arba supainioju. Tai, bet kokiu atveju, tikrai ačiū ir gerų kitų pranešimų.